Zdarava. Žaisim Minecraftą. Bet aš Minecraftą te mėgstu tik žaisti PvP. Viskas, daugiau nieko. Ir esu žaidęs jau tikrai gana senokai, tai aš gausiu malkų. Ir žaidžiu vienam kitam serve. Ir čia mes krausim malkų ir aš turiu patį geriausią kit. Oi, atsiprašau, kurva, ne čia. Ne čia, sakau. Va, kak tu sąžmogio. Gerai, nesiterliojam. Varom iškart karšt kailių. Arba varom, kad mums iškarštų kailį. Na, davai, na, tik. Tik čia. O, iškart bėgas, nes visi mato, kad aš esu pats kečiausias. Kitesnių nebėra. Viskas. Nu, tik čia tu kaidulį. O, iškart bėgas jau. Nu ko bėgęs? Blėt. Blėt, rimtai eina pist. Again. Gerai. O gal ką nors išmėginam geriau? Yra, pavyzdžiui, Spiro. Spiražmogis. Su šitom galėsim pašaudyti iš lanko. Degančiam dalėm. Taip reikia šaudyti. Jo. Gerai. Svarbiausia, kad iš nugaros niekas nepaimtų. Nežinau kodėl, bet man žemėlapis nesimato. Blė, kiek aš senai bežaidžiau. Kad jūs žinotumėt. Ateik čia, tu šūdak. Kaktusas gauna malkų nuo kaktuso. Va, nu blėt, eina, pist. Gerai, būsim tada, jeigu taip, ghost. Būsim nematomi. Dabar, pavyzdžiui, aš esu čia. Bam, manęs nėra. Bet yra biški dėlą, kad reik pašalinti tuos. Ir reik palaukti, kol sumautų strėlės išnyks. Blėt. Dabar aš esu tipo nematom, ne? Jau kažkas man... Po, skraido. Nu, zaibys. Jau man per nervintą žaidims, aš man atrodo, dėl to jo nebežaisiu. Gerai, dar kartą. Reiks svarbiausia palaukti, kol strėlė išnyks. Taip. Va. Taip, dabar pašalinam šitą. Ir ginklą užsidėti. Reik tik tada, kada nori kapoti žmogų. Ir ne anksčiau. Na, gerai. Viskas. Varom. Na. Žiūrėk. Žino, kad pas jo ateina. Dėl to jis daužo. Čia flopas. Tai mes jį sutvarkysim. Čia dar kažkas ir pakvat. Jį dar kažkur. O mat, jis manis nemato. Fuck! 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 Čia kažkokia mėsmalė. Aš jas nematom, jis manis nemato. Va, matai? Kurva. Vos negalvo mal. Blėt. Kurį čia? Niekai manis nemato irgi. Galiu čia atsipūtęs eit.
Блядь, и пушнется вот командой. Сто за суски. Ну, мир. Короче, командой стовит, ту ямс подари, ка нори. Кай венс подсир, тогда похуй. Ребят, мне не патинка, не все галь, помните, что у меня такие бурблюка и на тесу не матом. Ва, блядь. Як та жюри, мань. Блядь, кто нахуй. Сиски, с мене патинка, та и никак. Чем он мне становится тактика, будь лоб. Užpuolė iš niekur ir atkraunė malą. Eik šit, blėt. Ko neįmanoma, kruči keturis smūgį suvarai. Ir vis tiek nieko. Blėt, eina pist. Dar vieną sužaisiu, daugiau nežaisiu. Na. Gerai, yra kaktusas. Tankas. Man kaktis labiausiai patinka, bet su jom, blėt, sunku. Dabar iš ryto nieks nežaidžia, blėma. Vat kam ir didžiausia čia bėda. Ne, Minecraft'as man ne prie širdies, iš tikrųjų. Niekad nepatiko. Pradžia, gal ten buvo. Esu įsirašęs biškį, kaip gyvybę atsinaujant. Kačiu, blėd, mėsmalį kažkaip trenkti, ne. Kažkokį, blėd, beprotnamis, karočiu. Eik tu nafik dabar šitam subiniai. Ir gintis dabar per pusę pasaulio, kad užmušti. Eik, ten nafė. Eik, pist, blėt. Nepatink man čia žaidims, aš sakiau jums. Nafė. Atsikroviau malkų tik tais begalę kartų. Nafė. Minecraft'ą žaisiu, žinau, specialius žemėlapis. Bet ne prie žmonės. Nes nafik prie žmonės žaisti yra fucking shit. Ir tikrai ne man Minecraft'ą žaisti. Grynas šūdas. Na gerai. Davai, hebra.